kaip visą laiką sakau, kad mūsų paskirtis žaidėjų, kad rodyti žiūrovams spektaklį, žaisti gražiai. Aišku, ne vien šitas tikslas, mes aišku norėjome laimėti prie Žalgirį, bet aš galvoju, kad nors vieną dalį tai vykdėm. Stengėsi vyrai, žaidė ir, nesakysim, ne pabaigoj pasivijo, bet visos rungtynės lygiai buvo. Tai galvoju, ką buvom suplanavę, viskas neblogas, toksai darbas buvo. Mum, nei ten po krepšių mums daugiausia suvertė, nei nieko, nu pataikė tos tritaškius, bet tai čia pabaigoj, sakysim, Ulanovo. Žmogus atėjo pats pasakė, kad sako, trenė, nu nepykit, gimtadienis buvo. Tai tikrai tokius sunkius ten ir šoko Pauliukas per jį ir kovo net du tritaškius. Tai tritaškiais mus nubaudė. Aišku, galėjom geriau pakovoti gynyboje. Turėjom kiečiau truputį, mes neįpratę prie Eurolygos komandos. Nepaimti offense rebound. Tai taip, bet visumoj optimistiškai nuteikė. Kaip mano treneriu, ko pritrūko iki tos pergalės, būtent Ulanovo metimai? Dviejų metimų, dabar pagalvoju ir pažiūrėsim, ten buvo ir iš pokrepšio pramesta, buvo ir laisviniai metėm. Tai aš suprantu, kad čia pasakysiu tokią, kaip sakyti, klasikinę frazę, reikėjo geriau pasiginti, reikėjo neleisti tą mesti. Nu, ne visą laikį jis irgi įmeta ten, ar Ulanovas, ar Kavone, tiek tritaškių, bet gal per mažai skiriam dėmesį. O ką, treneri, manote jūs apie Jonathaną Elmorą? Šiandien puikus pasirodymas ir šiaip, koks tai yra žaidėjas? Prisimenu, praeitose rungtynėse per vieną minutės pertraukėlę leidot jam pasakot komandai, ką reikėtų daryti, kiek tai yra IQ turintis žaidėjas? Jis yra labai emocionalus, aš nesakau, kad jisai kas nors blogai, jisai turi gerų minčių, bet aš jį visą laiką moku ir moku. Reikia, kad ne tu vieną žinotum, bet reikia, kad kiti dar ir suprastų, kaip tai padaryti. Jis kokias nors, jis išmoko, mes tai treniruotėse, ten paskutinė treniruotė, vat turėkim tokius porą dalykų, kurių nežaidėm nei prieš vieną komandą. Nu, tokie, vadinasi, kaip išknistukai ten ir taip toliau, ką nors padaryti. Ir jis labai tos mėgsta, jis moka tos pakabinti, naliupus, gražiai ar ten laisvam žmogui išmesti, bet jis kartais nori sukurti ir pats tokių, kurių dar net per treniruotę nebandėm daryti. Nu, tai reikia, kad visi suprastų, čia yra kartu, čia užtvara, čia perdavimas lėkia. Tai, bet kad jis turi tų emocijų, tai čia yra man labai malonu, todėl kad aš irgi visą laiką noriu. Mes negalim žaisti klasikinių krepšinį su Žalgiriu lygiai. Tai jeigu kiekvienas yra penki žmonės stipresni už mūsų, tai mes neturim šansų, mes turim žaisti kitaip. Tai jis labai gerai tinka mano filosofijai, kad reikia nebijoti daryti kitaip, negu darėm iki tol. Rungtynių pradžia buvo tokia, kad Žalgiris nemažai žaidė nugarą ant posto, kaip sakoma, bet po to paprašėt pertraukėlės ir tarsi pasikeitė ir to nebeliko. Ką pakeitėt žaidime, ar tiesiog taip išėjo? Da, daugiau, kad ne taip lengvai paduotų kamuolį, kitas dalykas mes pasiruošėm, kad bėgsim padėti, dvejinti, tai nebedavė tas rezultatą, jie pradėjo žaisti ant su nugarinė užtvara, tas small vadinasi, arba vat, kažkas prasivežė ir numeta. Ir su sėkminga pabaiga arba sėkmingu metimu, tai kokį įspūdį palieka Žalgiris pastaruoju metu? Vargsta jis ir Lietuvos krepšinio lygoje pastarosiuose rungtynėse, laimė mažai taškų, su kuo bežaistų. Koks jūsų vertinimas, kaip atrodo Žalgiris? Norėčiau, kad Eurolygoje būtų konkurencingesnis, kad mes jau įpratę kelis metus, kad žaidžia su visom komandom ir laimė, ir lygiai kaunasi. Lietuvos krepšinio lygoje, kad yra taip, tai na, man šiek tiek gal gaila, kad jie žaidžia su ta pačia sudėtim, kur Eurolygoje žaidžia. Aš galvoju, kad jie turi žaidėjų ir Eurolygoje galėtų žaisti tie tokie mažiau žaidžiantis žaidėjai. Ir tada toks rezultatas būtų, tada viskas gerai. Tegu būna, tas dabar lygios kovos, nereikia nieko, ateis play-offai, viskas įsiaiškins, kas yra geresni. Tai aš jiems tik tai linkėčiau, kad Eurolygoje geriau žaistų. O kodėl, kai mes galim pasikauti, tai man geriau. Kaip ir pats sakot, nuteikia optimistiškai tokios rungtynės, jos galbūt parodo, kad galit kautis ir galbūt daugiau, ne tik dėl ketverto.
jau esu kartojęs šitą frazę, kad reikia siekti neįmanomą, gal pasieksi maksimumą. Visą laiką reikia stengtis žaisti geriau ir daryti, kiek įmanoma geriau. Oh, nothing new. We didn't come ready for the game. I expect this kind of game again, I say every time, especially because the last game we played here, we won with a big difference, you know. But again, some players was not on the level. We didn't start great, but we controlled the game, you know. We make substitutions, we go down, and we know that Cholet is offensive team, you know, and if they get to the rhythm, it's very difficult to stop them. Main problem was defense. We was late, we was too slow, without energy, without contact. You know, 46 points in the first half is not acceptable, even if they can be, I don't know, who, you know. And this was the main problem. We find the open shots, you know, we have 24 assists, we have also a lot of offense rebound, but we didn't execute. I mean, we really have a lot of open shots. This team, they don't play defense, you know. They are offensively orientated. And in the end, we score 90 points and we win. Tikėjomės tokių rungtynių, nes žinojome, kad čia žaisti nėra lengva. Nors ir pirmąsias rungtynės Šiauliuose laimėjome didelių skirtumų. Pagrindinė mūsų komandos problema šiandien buvo gynyba. Žinojome, kad Šiauliai yra puolimo komanda. Tuo tarpu patys puolime susikūrėme gerų metimų, tačiau nepavyko jos pataikyti. Taip pat 46 taškai praleisti per pirmą rungtynių pusę, tai nėra pateisomas dalykas. Bet rungtynių pabaigoje pavyko viskas sutvarkyti ir pergalė. So coach, four of your matches was postponed, so how it affect your game and your rhythm? Actually, it's not easy, you know. I don't want to look for the excuses, you know. But for sure they put you out of the rhythm mentally, especially you can see, especially with the players on the practice, you see, you know, when they postpone the game, you know, they're not ready for the practice, you know, or we traveled 3 days in Greece. It's not easy. It's not easy, but what to do, you know? It's how it is. With these things, we don't have, we cannot, you know, how can I say, effect on this, have inflation on this. We must prepare, adjust, and give our best what they expect from us. Klausimas buvo, kaip sekasi ruoštis rungtynėm, kai jos yra nuolat atkeliamos. Trenerio atsakymas buvo, kad tai tikrai nėra lengva, nes žaidėjai būna pasiruošę rungtynėms, tačiau jos atkeliamos ir tada tai iš karto atsiliepia darbui treniruotėse, tačiau pasiteisinimo iškoti nereikia, tokia yra situacija ir reikia susitaikyti. Coach, what do you think about Jonathan Elmore and his performance today? Look, it's you know, when you watch this player, it's really amazing talent. You know, we know that he's offensively unbelievable scorer. I didn't know that he scored 32 points. Now I saw. Definitely, we cannot afford this. From one player, but listen, he, like I said before, you know, you offensively, when I saw him first time, you know, because I saw that he played in Hungary, you know, I know his history, you know, you really ask myself what he's doing here, you know, why he's not in the I'm sorry, I didn't want to be disrespected about Cholet, you know, but he need to be in some higher level team, but you know, it's everyday reality, like I said, for sure something missing, but yeah, congratulations him for great performance tonight.
Klausimas buvo, kai treneris vertina Džono Elmoro žaidimą. Trenerio atsakymas, kad tai yra tikrai puikaus talento krepšininkas. Tiesą sakant, treneris net nepastebėjo rungtynių metu, kad jis surinko netgi 32 taškus. Aišku, tai tiek surinkti jų neturėtų, tačiau vėlgi, žinant jo kaip krepšininko karjeros istoriją, treneris nusistebėjo, kad jis žaidžia Šiauliuose aukštesnėme lygmenyje. Today is Edgaras Ulanovas' birthday. What kind of present he will have for team? For the team. Who? Edgaras Ulanovas' birthday today. Uli? Yes. Oh, Ulel is lately our one of our best player. I mean, he really his birthday today, you know. And he really not just in offense, you know, a lot of people don't see he's present in defense, you know, on rebounding. He really play like we expect him from him, you know. And end of the day also he score the clutch shot, you know, 3 points, which is not, it's a matter of character. And I'm just wish that he will continue like this. Klausimas buvo apie Edgaro Ulanovo žaidimą, kurio šiandieno buvo gimtadienis. Trenerės atsakymas, kad tai vėlgi yra vienas svarbiausių komandos krepšininkų, tą jis šiandieną parodė tiek polimetė gynybą, ypač pataikydamas tą svarbų tolimą metimą rungtynio pabaigoje. Ir būtent tokio žaidimo treneris ir toliau tikisi iš šio krepšininko.